Labas vakaras visiems, sveiki sulaukę dar vieno aptibeta lygos rungtynių. Mano draugams, būtent po kampinių, po baudos smūgių. Čia Slavickas kairių kraštų. Siunčia kamuolį baudos aikštelę, geras perdavimas, smūgis į vartus ir Giedrius Matulevičius čia. Įžaidžiamas kamuolys, Benetai baudos aikštelę. Ir tai apie ką kalbėjome, labai geras perdavimas. Francis Čereme pabėga vienas prieš vieną, muša į vartus ir nepataiko, bet Mantas Kuklys kaip sugebėjo. Nevėžio komanda namuose rugpjūčio mėnesį. Su Nevėžio komanda išlikoje žaidė 54 minutės, šiandien taip pat šansą turi. Francis Čereme klaidina varžovus, smūgiuoja į vartus, čia Josipas Tadičius nuošalyje. Nemalonus momentas. Slavickas į baudos aikštelę ir tęsiasi Sūduvos ataka, Beneto smūgis ir labai pavojingas. Tomislavas Duka vienas geriau. Matyti dažnai besijungiant į atakas. Dar standartai, aišku, kairė koja Vaido Slavicko yra garsi. Ojojoj! Nuostabus įvartis, kurį muša Ugovi Demonas. Kaip sugebėjo prasisukti, smūgiuoti į apatinį vartų kampą. Na, tiesiog viską padarė puikiai prancūzas. Ten reikėtų pasakyti, kad ir Ivanas Kardumas nesužaidė labai užtikrintai. Kardumas turėjo imti tokį kamą. Čia vienareikšmiškai. Jo, kad ir kaip ten ką pasiruošė Ugovi Demonas, tokį kamuolį Ivanas Kardumas turėjo pasiimti. Žinoma, nusivylęs vartininkas. Ir panašu, kad šito... Po šitos kortelės kitą mačą turės praleisti jis, o čia galimybė dar vieną Žalgiriui smūgiuoja Grafickas. Ir dar su Honda susijęs irgi. Čia gali būti Hondos įvartis ir labai netoli tikslo vėl. Pusvalandis dar lieka šiame mače. Vienas nulis priekyje Žalgiris. Čia perdėmės į baudos aikštelę. Ir Kuklio smūgis. Antrasis Manto Kuklio įvartis šį sezoną. Ir labai svarbus, puikus smūgis. Žalgiris dar labiau veržiasi į priekį, didina savo atotrūkį 2-0 ir dabar bus Sūduvai tikrai nelengva. Na, prarado prieš šias rungtynės Emirą Kerlą, vieną savo pagrindinių gynėjų, vieną savo pagrindinių žaidėjų, taip pat prieš pat mačą ir Jordaną Nikolono. Garapsovo perdėmas tikrai gerai, standartinės situacijas gali jis atlikti, o čia štai taip, 11 metrų baudinys. O jeigu Garapsovas muša įvartį, tai žinoma intrigos daug daugiau. Šiame mače Garapsovas smūgis. Pramuša, taip Duka buvo arti iš tikrųjų. Triumfuojantis aistruoliai. Rezultatas dabar jau 1-2 ir viskas daug įdomiau. Tarpusavio rungtynėse Garapsovas antrą kartą realizuoja 11 metrų baudinį, įmušė jį ir pirmame. Tarpusavio susitikė Slavas Kišas, toje 10 numerio pozicijoje, atakuojančio centro saugo. Abidus vardys kažkiek tiek giliau. Čia galimybė 2-2. Aleksandras Makasis. Štai taip, jeigu prieš tai Vilniuje irgi du kartus lygino rezultatą Sūduva, tai dabar turėjo 0-2 ir dabar jau 2-2. Marijampolė ant boksienų. Pasiteisinės keitimas, Makasis irgi žaidėjas, kuris išplėšė savo komandai pergalę pirmose tarpusavio rungtynėse, įmušęs įvartį 2-1, tada nugalėjo Sūduva, dabar Makasis reikia atakuoti. Na, kita vertus, vėlgi, lygiosios nėra blogai žalgiriečiams, jo labiau, kad čia turi galimybę Videmonas. Ir štai taip galėjo, vėlgi, 3-2 Videmonas. Jei perdėmas yra ir adresuojamas, jungiasi į ataką Bopesu, dabar jis perdėmą gauna, dar kartą arčiau vartų ir ten turėjo galimybę Kišas, norėjo šiek. Ir panašu, kad dabar tai jau yra viskas, taigi šiuose puikiose rungtynėse su labai įdomia Tomas Gadudu.